Labas vakaras, mieloji publika. Regis vos vakar nuaidėjo paskutinieji festivalio pučiamųjų vasaros spalvos sąskambai, o štai susitinkame vėliai čia po metų. Tad sveikinuosi ir sveikinu Jūs ne tik su vasaros pradžia, bet ir su pirmuoju festivalio koncertu, skirtu lietuviškų maršų karaliaus 125-osioms gimimo metinėms. Šiandieną Jums koncertuos Lietuvos policijos reprezentacinis pučiamųjų instrumentų orkestras, meno vadovas Artūras Maniušis, dirigentas Eimantas Anskaitis bei Vytauto Didžiojo universiteto švietimo akademijos mišrus choras Ave Vita, vadovas ir dirigentas profesorius Kastytis Barisas. Mes keliaujame tolyn. Lietuvos policijos reprezentacinio pučiamųjų instrumentų istorija datuojama 35 metais, kai Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną Kaune policijos departamente prie vidaus reikalų ministerijos buvo įkurtas profesionalus pučiamųjų instrumentų orkestras. Pirmuoju kolektyvo vadovu ir dirigentu pasirinktas Julius Radžiūnas. O štai po poros metų orkestrui diriguoti pakviestas lietuviškų maršų kūrėjas, kompozitorius ir dirigentas Bronius Jonušas. Jam vadovaujant kolektyvai buvo suteiktas vienintelio tarpukario Lietuvoje reprezentacinio pučiamųjų instrumento orkestro vardas. Kompozitoriaus jubiliejinio paminėjimo vakarą pradėsime vienu žymiausių Broniaus Jonušo maršų Gaudžia trimitai, žodžiai Izoldos Motiekaitienės. Kūrėjų gyvenant išeivijoje už Atlanto, jis išleido to paties pavadinimo maršų plokštelę, kurios aplanke Jonušas rašė: Šie mano kūrinėliai atausti lietuviškų dainų gijomis. Seniau lydėdavo Lietuvos karį, šaulį, skautą ir kitą organizuotą jaunimą laisvosios Lietuvos keliais. Kėlė nuotaiką, lengvino nuovargį, skatino aukotis Lietuvai. Opusą Gaudžia trimitai atlieka Lietuvos policijos reprezentacinis pučiamųjų orkestras ir choras Ave Vita. Diriguoja Eimantas Anskaitis.
Jonušo vardas Lietuvoje labiau žinomas muzikos profesionalams arba vyresnės kartos žmonėms, dar jaunystėje patyrusiems prieškario nepriklausomos Lietuvos kultūrinį gyvenimą. Iš Skuodo rajono Pašilės kaimo kilusio kūrėjo vardas buvo primirštas nepelnytai, netgi ilgus dešimtmečius buvo sąmoningai nutylimas. Jonušo pavardė nebuvo minima nei vienoje lietuviškoje sovietmečio enciklopedijoje, apie jį nebuvo kalbama to laikmečio muzikologijos studijose. Šitokio nutylėjimo priežastis žinoma politinės, lietuviškų maršų pionieriaus kūryba, eitos pareigos ir visuomeninė veikla daug ko nesiderino su bolševikinės ideologijos kanonais ir socialistinė savo turiniu muzika. Netrukus jūsų dėmesiui skambės pirmasis Broniaus Jonušo sukurtas maršas Kurbakužė Samanota. Bet kasgi paskatino Bronių Jonušą pradėti kurti maršus? Apie 26 metus kompozitorius iš pulko štabo Šiauliuose gavo Emeriko Gailevičiaus maršą pavadinimu Prezidentas Smetona su įsakymu nusirašyti ir išmokyti orkestrą groti šį maršą. Vedant pulko dalinį per miestą, orkestras pirmą kartą atliko maršą ir Bronius baigęs tarnybą su pakilia nuotaika nuskubėjo į karininkų ramovę, kur jį pasitiko įsiutęs majoras ir su pakeltų tonu pasakė: "Tai ką, kapelmeisteri, pradėjai daineles groti ir nori, kad kareiviai paskui jas žygiuotų? Palauk, sutvarkysim šį reikalą." Jonušas labai skaudžiai pergyveno šį pareiškimą, tačiau vedinas žemaitiško užsispyrimo davė savo žodį, kad lietuviškas maršas yra niekuo neprastesnis už rusiškus. Tad pirmąją maršui Bronius pasirinko būtent Stasio Šimkaus dainą Kurbakužė Samanota ir neapsiriko. Kaip pats sakė, parašiau maršą, kurio pasisekimas davė man pradžią ir toliau kurti tą linkmę. Maršą atlieka Lietuvos policijos reprezentacinis pučiamųjų orkestras, diriguojamas Eimanto Anskaičio.
Pirmieji žingsniai duonai pelnytis iš muzikos broniui Jonušui buvo labai sunkus. 7 metų amžiaus pradėjo groti tėvo vadovaujamame 4 muzikantų kapeloje smuiku, vėliau trompete, mat reikėjo padėti išlaikyti net 16 asmenų šeimą. Ypač daug vargo teko patirti žiemos metu, mat tėvas neturėjęs arklio, tad eidavo pėsčiomis apie 4 kilometrus pirmyn per pusnynus, na, tarkime, groti vestuvėse. Nukeliavęs į šventės vietą, mažasis bronius jau būdavo, kaip pats sakė, gatavas. Tačiau muzikantai privalo groti, o ne miegoti. Tad tėtis pasisodindavo bronių savo iš kairės ir prižiūrėdavo, kad grodamas neužmigtų. Broniaus klausytojų būta ne tik žmonių, bet ir gyvūnų. 9 metų amžiaus tėvai bronių išleido tarnauti pas ūkininką piemenukų. Kad nepamirštų grojimo, kartkartėmis su savimi pasimdavo vieną iš instrumentų. Ir štai bronius Jonušas knygoje rašė: kai sykį tiesiai į laukus, kur ganiau bandą, atėjo manęs aplankyti mama, aš po ąžuolu atsisėdęs grojau smuiku, o prieš mane stovėjo ir atidžiai mano grojimą sekė jauna karvutė. Vos tik pasisveikinome, mama tuoj prabilo žemaitiškai: Bronėl, vokon, čia ta karvutis stovi, veizi tavimusintas tuo naku nors daudi. Bronius atsakė: Mamel, aš ana niek nedaudu, tik ana baisė myl muziką. Kaip tik pradedu grajyti, ana atein įveizi mane. Tuokart mama pavaišino bronių jos pačios iškeptų ragaišių ir pasakė, kad po kelių dienų grįž tėvas ir jie kartu spręs broniaus ateities reikalus. Na, apie ateities reikalus pratęsime šiek tiek vėliau, nes šiuokart kviečiu klausytis opusų Suaidės bei Laisvės dainos, žodžiai Juozo Adomaičio bei valsas Op, op, kas ten. Piekta išvarīsi,
Baigęs pradinę mokyklą, Bronius per vasaros atostogas mokėsi siuvėjo amato, nors tai visiškai buvo prieš jo norą. Tačiau vyresniųjų bičiulių, muzikos mėgėjų buvo paskatintas laikyti stojamuosius egzaminus į Skuodo vidurinę mokyklą. Tėvai neturėjo galimybių išlaikyti sūnų, tad po mokyklos Jonušas skubėdavo į siuvyklą dirbti. Paūgėjęs, būsimasis kompozitorius perėmė tėvo orkestro vadovavimą, vėliau išvyko studijuoti trompetės atlikimą į Rygos, vėliau Kauno konservatoriją, o karo tarnyboje vadovavo įvairiems orkestrams. Už puikią ir aktyvią muzikinę veiklą buvo apdovanotas Gedimino 5 laipsnio ordinu. Vėliau perėmęs vadovavimą Lietuvos policijos orkestrui, išplėtė sąstatą nuo 35 iki 50 muzikantų. Kolektyvas buvo labai aktyvus. Kiekvieną savaitę koncertuodavo radijoje, Kauno parkuose, aikštėse, mokyklose, fabrikuose, sporto šventėse, paraduose, 4 sezonus Palangoje. Vokiečių okupacijos laikais apskritai Lietuvos policijos orkestras buvo labai remiamas ir to rėmimo dėka orkestro sąstatas buvo padidintas net iki 80 muzikantų, o esant reikalui atlikti atitinkamą programą, Jonušas greta orkestro subūrė ir 30 vyrų chorą Perkūnas. Kaip prašė kunigas chorvedys Balys Chomskis, orkestras, propaguodamas savąją ir klasikinę muziką, įgijo vardą ir pripažinimą – geriausias pučiamųjų instrumentų orkestras Lietuvoje. Dabar jūsų dėmesiui kūriniai. Broniaus Jonušo harmonizuota lietuvių liaudies daina Einu per kiemą, orkestruotė Eimanto Anskaičio, polka Čigonėlis, Laukų daina, žodžiai Stasės Prapuolenytės bei valsas Kuršią naktelę. Kompozicijas atlieka Lietuvos policijos reprezentacinis pučiamųjų instrumentų orkestras ir choras Ave Vita. Diriguoja Eimantas Anskaitis. Oh
Pasibaigus Antrajam pasauliniam karui Bronius Jonušas emigravo už Atlanto, subūrė daug sėkmingų chorų, tačiau vienoje vietoje ilgai neužsibūdavo. Pirmoji emigracijos vieta Kemptonas. Čia lietuvių stovykloje subūrė vyrų chorą Litvainija. Vėliau buvo pakviestas Hanau lietuvių tremtinių stovyklos vadovybės ir įkūrė ansamblį Dainava. Vėliau su šeima apsigyveno Baltimorėje ir suorganizavo lietuvių mišrų chorą, o dar po kelių metų Čikagoje vadovavo vyrų chorui. Kviečiu klausytis kūrinių Šėriau žirgelį žodžiai Broniaus Jonušo, taip pat Parado maršo ir opuso Dainava žodžiai Aldonos Kairienės. Beje, opusas Dainava sukurtas šio ansamblio 25-mečiui. Sei
kompozitorius nebuvo užsidaręs vien muzikos baruose. Buvo plačiai įsitraukęs į organizuotos visuomenės gyvenimą, priklausė lietuvių bendruomeniai, Ramovėnams, Vasario 16-osios gimnazijos rėmėjams. Gausiomis aukomis rėmė spaudą, ypač Čikagos lietuvių operą. Greta viso to dėstė lituanistikos mokykloje, tad visuomeninėje ir meninėje veikloje rodė daug patriotiškumo. Broniaus Jonušo būto tikro kovotojo kultūrinėmis priemonėmis dėl Lietuvos laisvės. Skambės kompozicijos Leiskit į tėvynę ir Pakelsim vėliavas į dangų. Žodžiai Vlado Vijeikio, orkestruotė Eimanto Anskaičio. Jūsų dėmesį Lietuvos policijos reprezentacinis pučiamųjų orkestras ir choras Ave Vita, diriguoja Eimantas Anskaitis.
Jonušas mūsų muzikinių lobių aruode paliko amžinai išliekantį turtą. Jo kūrybos maršų nepamirš senasis Vilnius, Kaunas, gražioji Baltijos pajūrio Palanga. Jo maršai kaip aidėjo, taip ir tebeaidės paraduose, festivaliuose, koncertuose. Kaip pats Jonušas sakė, kūriau ne tik maršus, bet išmėginau save ir religinių giesmių pramoginės muzikos baruose. Nesu kompozitorius, kaip kartais mano bičiuliai mane vadina. Esu mėgėjas, kuriu savo malonumui ir neretai šis tas išeina. Pasakyta kukliai, bet labai nuoširdžiai. Tad kviečiu susitelkti paskutiniesiems vakaro opusams įžengimas į Vilnių ir Lietuva, tu mums viena, žodžiai Bernardo Brazdžionio. Dar kart jūsų dėmesiui Lietuvos policijos reprezentacinis pučiamųjų orkestras ir choras Ave Vida, vadovas profesorius Kastytis Barisas, diriguoja Eimantas Anskaitis.
reprezentacinis pučiamųjų orkestras, dirigentas Eimantas Anskaitis, taip pat choras Ave Vita, vadovas profesorius Kastytis Baisas. Dar užduosiu klausimą. Ar žinote, kas geriausia koncertų vedėja? Muzikologė Lukrecija Stonkutė. Pats daug sužinojau apie Joną Janušą. Ačiū, kad atėjote, lauksime kitą trečiadienį, 19 val. toj pačioj vietoje. Ačiū labai.